Sveiki, tai noriu parodyti video, kaip kelti prekes. Kas susijęs su prekėmis, tai mums reikalinga bus tik katalogas. Mes turime savybės ir ypatybės, kategorijas ir prekes. Iš esmės, principas labai paprastas. Tam, kad įkelti prekę, mums reikia visos pilnai informacijos aplinkui prekę. Tai yra, tai kad reikia, kad jau būtų jau paruoštos kategorijos, jau paruošti dydžiai visi ir taip toliau. Tai šiuo atveju, kada mes nueinam ir paspaudžiam savybės ir ypatybės, mums atsidaro atributų puslapis ir iš atributų mes kūrėme variantus. Tai, kad būtų viena prekė ir galimybė pasirinkti 200 gramų, 300 gramų ir panašiai. Tai ką mes darome? Atsidarom savybės ypatybės, susirandame dydis, spaudžiame žiūrėti. Ir va čia vas pridėti naują reikšmę. Jau mano yra pridėtos dvi reikšmės, spaudžiame pridėti naują reikšmę, įrašome 300 gramų mums reikalingus, išsaugoti galim kitą iškart reikšmę arba tiesiog išsaugoti. Ir pamatysim, kad įėjus į dydį atsirado dar vienas 300 gramų. Siūlyčiau vesti viską vienodą, pavadinkim, struktūrą, kad gražiai atrodytų visur, kad tie pavadinimai neišsikringeliotų ir taip toliau. Tada sekantis žingsnis kategorijos, tai kada atsiųsit kategorijų medį, aš čia sudėsiu visas kategorijas, šiuo metu čia ant testinių mes turim grikius, taip toliau, bet iš esmės irgi veikia labai panašių principų. Mes galime tiesiog paimti, keisti kategorijas ir taip toliau, arba spausti pridėti kategoriją. Tai jeigu įeinam į grikių kategorijos vidų ir spaudžiam pridėti, tai pridės viduje. Jeigu būsime šičia, tai pridės pagrindinę vieną kategoriją. Ir tokiu būdu mes galim sukonstruoti kaip ir kategorijų medį. Grįžtant tada į pačias jau prekes, tai yra prekių sąrašas. Čia kaip ir yra intuityviai, matosi, galima pažymėti daugiau, kažką su jomis padaryti, filtruoti, masiniai veiksmai, deaktyvuoti, kopijuoti ir panašiai. Bet iš esmės spaudžiame pridėti naują prekę. Kaip aš darau, tai atsidarau naujam lange Open in New tab kažkokią vieną prekę, kad matyčiau, kaip jau yra jau sukeltos prekės. Arba būna labai dažnai spaudžiu dubliuoti, tai yra jau iš esamos prekės padublikuoju ir tada taisau, arba tiesiog naują prekę kuriu. Tai dabar mums čia yra pagrindinis momentas - prekė su deriniais ar prekė standartinė. Pakuotės ir virtuali prekė mums neaktualu, nes jūs kaip ir neturite. Tai prekė su deriniais tai tada, kada yra prekė su pasirinkimais, tai yra 200 gramų, 300 gramų dydžiai, kada nėra jokių dydžių, tiesiog vienas produktas, vieno dydžio ir panašiai, tada imam standartinę prekę. Nu tai kur sudėtingiau, mes ėmėme prekę su deriniais ir kūrėme naują. Tai šiuo atveju prekė susikūrė, prekės pavadinimas, jinai kol kas yra neaktyvi, tai ją reikia padaryti aktyvę. Ir kas mums aktualu, pereiti per visus šitus vadinamus tabus, taip, ir supildyti visą informaciją, kuri čia yra. Tai čia mes galime pasižiūrėti, kas yra jau šitoj prekiai, ir aš matau, kad čia yra sudėtis, taip toliau parašyta, tai santraukoj ir mes sudėti ir taip toliau parašom. Aprašymas. Čia aprašymo nėra, bet čia aprašymas yra, man atrodo, padaryta momentas, kad galėtumėt surašyti energetinę vertę. Tai yra, kiek yra 100 gramų, taip toliau, angliavandenių, baltymų ir taip toliau. Angliavandenių ir panašiai. Tada mes turime priskirti kategorijoms. Šitą energetinę vertę į naują prekę sukelia. Priskirti, pridėti kategorijas. Tai čia tiesiog varnelėmis iki pačios giliausios kategorijos turime nuvažiuoti, taikyti. Ir mums prideda visas prekės ženklas, pas jūs nėra, susijusių prekių. Jeigu norite, galite pridėti, jeigu pradžiai nenorite, galite nedėti. Tada taip pat rekomenduočiau tarpinius išsaugojimus. Nes, visgi sistemos yra sistemos, jos visos, tai internetas dingsta, tai lūžta, tai praranda interneto ryšį 5 sekundėm, pameta ką nors kodas, taip toliau. Tai labai rekomenduočiau tarpinius išseivinimus. Taip, tada toliau nuotraukos, tai tiesiog išrenkame, Loriam image kokį surasiu. Turime mes bet kokią nuotrauką
surandam iš Google, ne? Ir įkelsime. Tai jūs savo nuotraukytės visokias. Taip. Galite, jums turbūt paruoš. Išseivinam, taip, susikėlė nuotrauką, jinai yra pagrindinė ir išsaugom. Taip. Tada yra išsamiau, tai yra prekės kodas, tai šitas kodas yra būtinas. Mes viską svetainiai darysime arba pagal prekės kodą, arba pagal IAN kodą. Nežinau, kurį jūs vedatės, bet kokiu atveju visos prekės, jeigu bus sujungimas su kažkokia sistema, taip toliau, bendraus būtent pagal šitų dviejų kodų pagalba. Tai čia yra labai svarbu, kad kiekviena prekė, kiekvienas derinys šitą kodą turėtų. Taip, mums jau rodo iš karto, turi būti 13 skaičių, negali būti nei daugiau, nei mažiau. Taip, tada yra sekantis momentas deriniai. Tai deriniai yra pasirinkimai, tai spaudžiame kurti derinius, išsiskleidžiam dydis ir mes šį kartą kursim iš dviejų derinių, bus dydžiai tik 400 ir tarkim 300. Ir mes šį čia galime tiesiog susižymėti visus dydžius, kuriuos reikia ir generuoti derinius. Ir mums sugeneruoja derinius, kiekvienas derinys yra kaip atskira prekė, tai poveikis kainai. Tai jeigu mes, pavadinkim, čia galite pasižiūrėti, kiek kainuoja kas ir taip toliau, tai kiek prie bazinės kainos pridėti taip toliau, mes šitoj tabe kainodarą nustatysim bazinę kainą, bet kokiu atveju yra ir kiekius turime suvesti, ir taip toliau. Ir paspaudus keisti, viduj mes turime daugiau informacijos ir kas čia yra aktualu, tai va šitą abudu vėl kodai. Nes, kaip sakiau, kad kiekviena šitas derinys realiai turi savo atskirą kodą ir taip toliau. Tai šitas kodas yra labai aktualus. Taip, mes kada jau padarėm šitą momentą, pristatėme, čia tikėtina jums vesti nieko nereikės, kainodara, tai va čia va dabar su PVM kokia yra kaina, tai galim čia padaryti 2 eurus, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, savikaina, čia tai yra savikaina, čia už kiek jūs pasigaminat, bet tokių, manau, kad nieko jums vesti nereikia. Nu ir iš esmės čia paspaudžiam ir galime paspausti peržiūrėti. Tai va, ir mes turime prekės pavadinimas, šitas, paspaudus čia energetinė vertė ir taip toliau ir visa informacija susideda. Taip pat tuoj padarysime šitų 4 punktų valdymą ir jis tiesiog atsiras kažkur čia prie prekės, tų 4 punktų valdymas taipogi bus įdėtas. Tada yra dar vienas momentas SEO. Tai draugiškas URL, šitoj vietoj paspaudžiate Generate URL from name, dėl to, kad jeigu, pavyzdžiui, duplikuojat prekes, tai gali Google linkas, va šitas viršutinis linkas likti senos prekės, tai rekomenduočiau persigeneruoti visus URL linkus, kad jie būtų gražus, tvarkingi pagal naujos prekės pavadinimą ir taip toliau. Tai va, tai čia tiek tai reikia žinoti apie prekių kėlimą, jeigu kils klausimų drąsiai susikomunikuojam.